Sveiki bičiuliai, su jumis ir vėl sveikinuosi aš, Gintenis, ir pristatau dar vieną autoplius.lt portalo paruoštą naudotą automobilio apžvalgą. O šiandien skubu pasidžiaugti, kad taip, ką pristatome jums, jau tapo britiška ikona. Tai, ką matote prieš savo akis, vadinasi Mini One. Automobilis pagamintas 2018 metais, po kapotu turi 1,5 litro darbinio tūrio dyzelinį variklį, mechaninę greičių dėžę ir priekinius varomus ratus. Ko nepaminėjau, variklis generuoja 95 arklio galias. Pirmoji štai tokio mini karta pasirodė 2000 metais ir buvo gaminta iki 2006. Tuomet pasirodė antroji karta, na, o trečioji, ta, kurią matote šiandien, pasirodė 2015 metais. Tiesa, teoriškai, kaip pačią pirmąją kartą galbūt galėtume skaičiuoti ir senai legendomis apipintą mini, su kurio važinėja ponas Bynas, tačiau visgi gamintojai skaičiuoja nuo 2003 metų, todėl galime sakyti, kad štai čia yra trečioji modelio karta. Jeigu skaičiuotume visus Mini One ir Cooper modelius, tai per trečios kartos gamybos periodą būtų galima rasti net 10 skirtingą galią turinčių variklių. Tačiau, jeigu išskirtume būtent One modelius, varikliai yra tik tai 3, 2 benzininiai, 1 dizelinis. Benzininiai 74 ir 101 arklio galios, na, o dizelinis vienintelis toks, kokį bandom šiandien, 95 arklio galių. Na, o jeigu nežinot, kuo skiriasi One ir Cooper modeliai, tai dabar trumpai papasakosiu. Išorė praktiškai yra ta pati, pagrinde skiriasi komplektacijos ir varikliai. One modelis visuomet turės skurdesnę komplektaciją ir silpnesnį variklį. Žinoma, ir kainuoja šiek tiek pigiau. Metams bėgant, mini kartos keičiasi pirmoji, antroji, trečioji, tačiau esminių pokyčių kėbulė tikrai neįvyksta. Atrodytų, lyg kiekviena karta gauna tokį nedidelį veido patempimą. Kad ir šį kartą, pavyzdžiui, lempos buvo šiek tiek žemiau, dabar truputėlį pakilo į viršų. Vidurinės grotelės tiesiog truputį išplatėjo, na, o apatinės tiesiog pakeitė savo formą. Ir kaip ir viskas priekyje. Na, o dabar pažiūrėkime į šoną. Čia lyg ir nieko išskirtinio, na, gal šiek tiek neįprasta kėbulo forma. Toliau, mes tikrai iš esmės turbūt visi, tiek aš, tiek jūs, esame pratę matyti dvi duris mini. Šį kartą turim 4 duris, galinės labai mažytės. Ir turbūt nelabai gražiai atrodo, bet įsiropšti štai čia į galą bus tikrai lengviau nei atitraukus sėdynės. Toliau turim miniatiūrinius 15 tolių ratukus, išskirtinai šone atrodantį posūkį, keletą chromo apdailos detalių, na ir turbūt tik tie. Na, o gale pasikeitimų dar mažiau. Lempos truputį padidėjo ir iš šiek tiek baltų atspalvių turinčių tapo sodriai raudonos. Truputėlį pasikeitė štai ši vieta ir dizaineriai kažkodėl sugalvojo, kad mažai rafalų duslintuvą reikia perkelti iš vienos pusės į kitą. Apskritai, lyginant su praeitomis kartomis, šis automobilis ir padidėjo, ir išplatėjo, ir po truputį iš mini pradeda tapti maxi. Turbūt nėra kito tokio automobilio, kurio salonas būtų taip stipriai išdirbtas kaip mini. Atrodo, kad dėmesio buvo skirta absoliučiai kiekvienai detaliai, pradedant nuo multimedijos ir baigiant šitais labai gražiais mygtukais. Ir apskritai apima toks jausmas, na, lyg sėdėčiau premium klasės automobilyje. Sėdynės visiškai paprastos. Jos nei kažko ypatingai atrodo, nei prilaiko iš šonų, nei labai minkštos ir akivaizdu, kad bent jau už šias sėdynės nieko papildomai mokėta nebuvo ir jos yra tokios, kokios būtų standartiniai komplektacijai. Tiesa, kad jos nepatogios, sakyt, tikrai negaliu. Na, multimedija man patinka visapusiškai. Visų pirma, ji labai gražiai montuota į centrinę konsolę, nieko nėra išlindusio ir labai labai dera prie bendro interjero vaizdo. Visų antra, gražios vizualizacijos, tai, na, tiesiog padaro viską šiek tiek maloniau. Veikia jį labai greitai ir visą reikalingą informaciją surasi taip pat labai greit nuo nustatymo iki navigacijos ir kitų svarbių dalykų. Kaip vienintelį minusą galėčiau vardinti tai, kad, na, ekranas nėra jautrus lietimui ir įvaldoma štai čia esančių ratukų. Tačiau tas valdymas išties patogus. Dar noriu jums parodyti vieną dalyką, kuris puikiai pasitarnauja bendram automobilio interjero stiliui ir man patinka labai labai, tai yra šita LED juosta aplink multimediją. Ji juda, sakykime, pavyzdžiui, judinant garso mygtuką, didinant garsą, ji padidėja, mažinant garsą, sumažėja. Lygiai taip pat, jeigu reguliuojasi temperatūrą.
Vienoje pusėje raudona, kitoje mėlyna ir balta juostelė rodo, kurioje vietoje nustatyta temperatūra. Ar kad šaltų, ar kad šiuo atveju šildytų. Šiek tiek žemiau, po multimediją, dar turim ir kondicionierių, gaila, kad čia ne klimato kontrolė. Dar žemiau keli kondicionierių mygtukai. Štai čia dar žemiau mano mėgstamiausi šio automobilio mygtukai. Pažiūrėkit, kaip jie atrodo gražiai. Tai yra start-stop ir antiprasildymo išjungimas ir sportinis automobilius primenantis automobilio užkūrimo mygtukas. O dar žemiau 12 voltų jungtis, aux jungtis ir viena USB jungtis. Vairuotojo, na, ekranas, ne ekranas, spidometras analoginis, jis apvalus, labai dailus, kairėje pusėje puslankių yra apsukos, dešinėje lygiai taip pat kuro kiekis, na, jis žinoma valdomas multifunkcinio vairo pagalba ir štai čia esančio mygtuko pagalba. Atrodo labai gerai ir dar kame yra esmė, vairas iš tikrųjų nemažai juda, o kai kilnojasi aukštyn žemyn, kartu kilnojasi ir spidometras. Todėl nepaisant kokioje padėtyje laikysit vairą, visuomet matysit norimus rodmenis. Dabar dar apžvelkim dėtuves, kurių nėra labai daug ir jos labai mažos, bet neklausykit manęs, o pažiūrėkit patys. Po vieną labai nedidelę dėtuvę turim kiekvienose durise, tada turim vieną dėtuvę porankį, kuri, na, pabandysiu parodyti gylį. Štai tokia. Tuomet turim du podelių laikiklis ir vieną dėtuvėlę štai čia apačioje. Pabandysiu parodyti, kad net mano telefonas čia netelpa. Ir turim vieną, na, nelabai didelę daiktadėžę, kurios gale dar ir akivaizdžiai matosi saugikliai. Dabar pažiūrėkim, kokia situacija gale. Nu, tai pasakysiu taip, vietos čia labai mažai, mokojas remiasi į sėdynę ir remiasi stipriai, mano galva remiasi į lubas dar net neištiesus nugaros. Jeigu ištiesčiau nugarą, reiktų sėdėti turbūt maždaug taip. Transmisijos tunelis milžiniškas, virš jo dar yra ir podelių laikiklis, o dėl jūsų pramogos pabandysiu persėsti į kitą pusę, kad suprastumėt, kaip turėtų atrodyti procesas. Vidury galėtų sėdėti maždaug vaikas iki pusės metų. Nu, aišku, jeigu už mane sėdi tokio dydžio žmogus, tai tada viskas tvarkoja, aš telpu. Bet grįšiu į savo vietą ir pažiūrėkim, ko toliau čia nėra. Nėra porankio, nėra niekur vietos pasidėti savo daiktam. Yra vienas milžiniško podelio laikiklis, podėtuvėlė durise, o langai... Na, bent jau langai atsidaro iki pat galo. Dabar keliavam prie bagažinės. Išimkim tai, kas yra nelabai reikalinga ir pažiūrėkim, ko čia nėra. Tai dvigubo dugno nėra, tvirtinimų sunkiam kroviniui nėra, kabliukų pirkinių krepšeliam nėra. Na ir šiaip tai nėra nieko, bet atlenkim sėdynės, labai gražus mygtukai sėdynio atidarimo. Sėdynės atsilenkia, bet žinoma, dugnas nepasidaro lygus, tai kokį krovinį bevežtumėt, na, kad įkrautumėt, teks labai labai pasistengti. Apie pagrindinės automobilio problemas jau kelintą kartą iš eilės paklausėm superdėdės.lt. Ir jie sakė, kad visų pirma, automobilio aptarnavimas labai brangus, o pakaba nelabai patikima. Tai pradėkim nuo valdymo atsisėdę važiuoti. Tai valdymas yra tiesiog puikus, automobilio važiuoklė kieta ir panašu, kad tiesiog pats smagiausias dalykas automobiliui tai yra važiuoti vingiuotais keliukais, nes sukibimo koks tūkstantis, nebijau niekur nuslyst, kiekvieną šulinėlį ar dobytę galiu apvažiuoti staigiai. Ir tiesiog valdymas yra puikus ir kabinėtis nei noriu, nei galiu. Wow. Tai jeigu važiuoklė yra tobula geram valdymui, tai komforto čia tiesiog nėra. Tiesiog nėra. Ir jausmas panašiai toks pat, lyg ant savo taburetės namuose iš apačios prisisuktumėt ratukus ir paprašytumėt, kad draugas jūs temtų asfaltų. Tai jausmas būtų maždaug toks pat. Kiekvienas kalniukas, kiekvienas gulintis policininkas, kiekviena dobė tiesiog kirs į kėbulą ir viską pajausit savo nugarą. O jeigu esat nieščia ir planuoja tolimą kelionę, tai nevažiuokit su mini.
tai priminsiu, kad važiuojam su 1,5 litro dizeliuku 95 arklio galiom. Tai dabar važiuoju 60, numyniau dugną ir niekas beveik neįvyko. Tai didelės traukos čia tikėtis tikrai nereiktų, bet stabdžiai neblogi. O kalbant apie sąnaudas, tas pats 1,5 litro dizeliukas mums visą dieną per testus rodo 5,9 litro 100 km. Tai sąnaudos yra puikios, visi automobiliai dizeliniai, kurie turi nuo 5 iki 6 litrų, man atrodo, kad puikiai atlieka savo darbą ir su jais važiuoti tikrai nebus brangu. Jeigu nori turėti mini ir kad jis, na, įvaldosi jis jau iš karto sportiškai, bet jeigu norit, kad jis turėtų galios, siūlau rinktis benzininį. Ypatingai geras pasirinkimas yra Cooper S-as, jisai turi ir galios, ir gerai valdomas, ir jeigu dar įsigysis automatinę greičių dėžę, jis iš vis bus patogu važiuoti. Bet tada jau sąnaudos gali būti, kad turėsit ir kokį 12 litrų, o jeigu stipriai spausit, bus ir 14 ir 15 litrų 100 km. Kas liečia greičių dėžę, tai šį kartą turiu mechaninę, jinai yra 6-bėgė, visi bėgiai, nu, visi tai reiškia, bent jau atbulinis jungiasi taip pat kaip ir BMW, 6-tas bėgis iš tikrųjų neblogai turėtų taupyti kurą, tai čia yra viskas tvarkoji, nu, sankaba veikia sklandžiai, jai dar tik tai 3 metai, bet ji tikrai labai jautri ir net pats pirmą kartą užgesau, tai tiesiog reikalautų truputėlį įpratimo įsigijus tokį automobilį. Kas liečia matomumą, tai priekinis langas nors ir pakankamai siauras, bet jo užtenka, statramščiai siauri, šoniniai veidrodėliai labai dideli, bet per galinio vaizdo veidrodėlį praktiškai net nesimato viso lango, o jeigu norit pamatyti, kokio storio statramstis arba kas vyksta šone, reikia neblogai pasislinkti į šoną. Tai šiuo atveju susikuria tokia, na, pakankamai nemaža nematomumo zona. Bet iš esmės automobilis mažas, tai didelio diskomforto pajausti neturėtumėte. Na, o garso izoliacija tikrai toli gražu neideali, nepaisant to, kad automobilis priklauso BMW koncernui, na, su BMW važiuot bus tikrai stipriai tyliau. Girdisi ir sūkiai sukėlus apsukas šiek tiek aukščiau, girdisi ir tai, kas vyksta už lango, girdisi ir padangų užimas, o dėl ne pačio aerodinamiškiausio kėbulo dar girdėsit prie didelių greičių, kaip ir vėjas atsimuša į kėbulą. Tai čia pliuso dėti negaliu. Tokio automobilio kaip mini apskritai turbūt nėra. O jį kurdami, dizaineriai ir inžinieriai apie tokius dalykus kaip komfortas ar praktiškumas, na, turbūt net negalvoja. Bet jeigu jums svarbus stilius, charakteris ir paklusnus valdymas, va, čia automobilis skirtas jums. O aš, bičiuliai, šiandien atsveikinu, dėkoju, kad šitas 15 minučių buvo su manim. Nepamirškit liuksų, nepamirškit subscribe'in, nepamirškit share'int ir susimatom po savaitės. Iki!